Nieka nein, labdien. Iškuojau vietos. Na. Jaunkis lauk. O. Iškuojau vietos ir šiandien, ir ten. Ir toliau nuo jūros važiavau. Ir link miškų važiavau. Ir atvažiavau čia prie jūros. Galvoju, gal bus kitoks vėjas, bet... Nieka. Abalyn. Aba vėjas pūt. O droniuks. Patys suprantat. Tokio va dydžio. Kad realiai eitų suprast. Tai parodysiu iPhone 12 mini. Va. Tik kad dronas biškis sunkesnis. 249 gramai. Nu nieka. Ne paskutinę dieną gyvenam, tikėkimės. Rytojus turėtų išaušti. O gal net ir po rytojus. Atsikėliau. Pietai va, pirmą dienos jau. Rūšosi darbą, nes vadybininks. Vadybininks kažkur dirba su ta fūra. Važiuosiu su tą pačią, kaip ir praeitam video. Tik šį sykį jau nebebūs. Nebebūs tų pasakojimų kažkokiu keistu, o ne? Nežinau, patiko, nepatiko, bus matyti. Ir važiuosiu tą patį reisą. Tai praktiškai nieko įspūdinga ir nebus kažko tai parodyta, nes pasikrausiu. Kol pasikrausiu, jis sutems. Ir viso, palauk, kaip tas dedas. Tuoj susipakuoju. Tai jau, susipakavo. Reikia važiuoti iki parduotuvės. Net nežinau. Nusipirkau kokio monsteriaus. Senai begėriau. Kas šiandien? Trečiadienis. Dar negėriau šią savaitę. Kas galvojat, kas šį dieną pakelius gerai, negerai. Savaitę porą trejas kardinių gal išgerai. Ir jo, reiks važiuoti darbą. Šiandien galvoju siužetę. Papasakosiu, kaip aš laikiaus teisės. Nes tikrai įdomi tema. Ne viens prašė papasakot. Gal ir kažką įkvėps, tai, na. Wow! Žinot, kada jau ir kalėdų pojūtis, nors nesvarbu, ką vakar buvo Halloween's. Nežinau, Lietuvai nėra tokių, bet Švedijai ir Liusė Bulė vadinas. Tas kuonis, nežinau, mats, o, biški, blembački, nelabai, geltono. Mandarinai ir tos bulkutės reiškia kalėdos ne už kalnų. Atvariau darbą. Netaip supratau, nors ką čia suprasiu. Praeit savaitį irgi. Nei laps, nei viso gero, niek nepaaiškint, paskui gaunas ginčiai barniai. Čia irgi niek nepaaiškint, sakus dviejų atvaryk. Atvariau. Žiūr, mašinas tau paskambinau, sku, tai kur esi. Tai aš kitą mašiną išvažiavęs tau policiją atvežti. Nes ten iki iš kito miesto. Okei. Būčiau atvaręs anksčiau. Gal kažkų pakrapštės, mačiau vienai fūrai ten tokių dalių padėta, ten tokie atbojinikai, tie guminiai ant priekabos galo. Gal tus būčiau pakeitęs. Nenorit, nereikia, kaip sakant. O dabar tikrai niek neįsi darysi. Niek neįsi nedarysi. O sėdėsiu, bulkutės suvalgysiu.
kad 15 minučių daliu, kol grįš. Pasikraunu paletį, tada į Helsingborgą. Šiandien biš mažiau darbo negu vakar. Ką mes turim šiandien? Viena, dvi, trys, keturios vietos. Iš vis. Ir pakalbėjau su kolega, kad tenais vienu žodžiu Helsingborgė nereiktų man lėkti kitą miestą, gal tai gal paims. Tai man tada iš vis būtų trys vietos, nu tai čia paprasčiau nebūna. Praeitam video. O jezu, ventiliacija ta dirba. Praeitam video pasakojau apie tą naują priekabą. Bet vakar jau tamsi buvo. Galvoju, kitam video šviesai parodysiu. Labai geras dalyks. Pirmas įk pamačiau tokią priekabą, aišku. Turbūt čia ir jau kažkoks spets užsakyms, bet ten žodžiu, priekaba tur. Agregats prieki, ten viskas tvarko vienu žodžiu. Kas nežinot. Tai vat yra ant priekabos priekio būna va toks vat vadinams agregatas, šaldytuvas. Čia yra dizelinis variklis, kuris gali atšaldyti produktus esančius priekabai arba juos šildyti, palaikyti temperatūrą. Kaip pavyzdys, agurkam, bananam reikia 14 laipsnių plus. Tai šitas yra dizelinis agregats ir plus jis veikia nuo elektros trifazės. Tai va, tai čia stovi atskirs variklis su generatoriu, nu vienu žodžiu, su akumuliatoriu. Bet priekabos šone, daiktadėžiai, mes turim atskiras baterijas, kurios mašiną atjungus gali palaikyti, kaip pasakyti, energiją, ne? Tai mes galim gabaritus įsijungti, jeigu paliekam priekabą kažkur šalikeliai tamsoj, jeigu mums reikia išsukti iš kelio pas kokių ūkininkai įsikrauti. Arba, jeigu mes esam prisistumę prie dviejų rampų, tai mašinoj vadinamoj būdoj, kaip pasakyti, kur kraunamės vidui, net nežinau, kaip ten vadina, skop švediškai. Tai ten galim įsijungti lempą, bet kai mes esam atsijungę mašiną, priekaboj paprasto eiliniai, senesniuose modeliuose, vienu žodžiu, būtų tamsu vidui. Bet mes čia turim baterijas, tai elektrą turim ir vidui. Ir dar ką mes turim, tai oro šlanga. Oi, čia ir diržai. Net tu atidarė, žiuplį. O kitoj mes turime žodžių kuristų žargonų patkačkė. O va. Mes turim čia patkačkė. O. Išviniojama viską. Čia dokumentam laikyti. Čia ir nuleist, pakelti. Priekabos priekiniai ašiai. Čia galiniai. O čia taip pat galim pakelti vadinamus bugius, kad būtų mažesnė sukibims. Vebasto turim. Nu, vienu žodžiu, technikos čia yra kaip priklauso. O kitoj pusėje yra akumuliatoriai. Nu, kaip sakant, komplektacija jau tikrai neišprastųjų. Tai. Įdomu, kas bus toj naujai priekabai. Ar bus tokie variantai, ar nebus, neaišku. Agregato nebus. Tai aš negalėsiu vežiuoti šaldytų produktų ar kažkokių tai maisto medžiagų, maisto prekių. Na, aišku, kai oras dabar, kaip pavyzdys, 10 plus dieną, naktį plus 6, ten plus 8, tai tu gali drąsiai vežti kažkokius vaisius ir daržovės. Bet aišku, negali vežti mėsos produktų, nes mėsos produktam reikia plus 2. Bet kaip pavyzdys, kažkokius obolius, apelsinus, ar va tokias maisto ar vaisių prekes, drąsiai galim vežti. Tai va, norėjau parodyti į mantrę priekabą. Nieko gali mantraus, bet. Gaila, kai Norbergė dirbau, nebuvo galimybės parodyti jums tos dvi aukštės priekabos, kur grindis kilnojas ir dviem aukštais krauni vežimėlius. Tai ten irgi įspūdings darinys. Ir kas nematė, kas nesusidūrė, tai net nepagalvotum, kad taip ir. Būn judančios grindis. Kaip pavyzdys, kažkokius birius produktus krauna ar dar kažką.
Tai jos taip gaunas vos ne kaip sukas ir viskas stumia lauk per galą. Būna šonas, atsidaro, išsiverčia, birus produktai, visokios pjuvenos, drožlės. Ir technikos įdomios. Aš ganėtinai tokia paprasta darba su primityvų tokį darbą, taip galim pavadinti, dirbu. Per galą pasikrauni, per galą išsikrauni, arba per šoną pasikrauni, išsikrauni. Bet nėra kažkokių tokių, kaip miškovežis, pavyzdžiui, nu, ten iš vis kosmosas. Man su fūra toks pavojingiausias ir sunkiausias darbas atrodo su miškovežiu. Tiek važiuoti reikia, sugebėt, jau ganėtinai gerai, neprastai ir tas darbas toksai. Nu toks, iki kėlių šūdins, ane. Kas dirba tokį darbą, niek nenori žaisti, bet nu toks darbas yra. Ten jau su baltom koinėm nepavaikščiais, arba nu cackintais kerziukais. Nu pabaigam valgyti liusę bulę, laukam tas paletės. Pasidėjau dabar prožektorių taip, nes paskutinį video, kai dariau, buvo atsukęs į akis, matęs, tai dabar pagalvau, kad taip, man baisiai neblizgins, matau kelią ir galėsiu jums kažką papasakoti daugiau. Tai vienu žodžiu pasikroviau ir baisiu, daros baisiu, šypsaus, bet vidui nėra tokios didelės šypsenos. Tai vakar, arba paskutiniam video. Ar sakiau, ar nesakiau, ar minėjau, ar neminėjau, 17 tonų buvo. Šiandien 9 tonus. Kur šiaip, gerais laikais, metai atgal, iki visų tų nesąmonių. Ne, aš net nekalbu, kas buvo prieš koroną, tai prieš koroną iš vis netilpdavo. Kasdien būdavo problemus, nervuodavo viską netilp. Ir būdavo plus minus kiekvieną dieną 30 tonų. Tai va, šiandien 9 tonus, vakar buvo 17. Ir taip vasviruoju. Tai ganėtinai liūdna stangų, galėčiau pasakyti. Dabar ir lapkričio pradžia. Tai kalėdų naujų metų švenčių, manau, visos firmos sulauks. Bet kas bus sausi, vasarį būt liūdnas, mišės patys, žinot, nu, po naujų metų iš vis, tai porą mėnesių žiemos būt liūdna. Plius dar tom dabartiniam kainom visokiom, dar neaišku, kiek čia kas brinks tos elektros. Nu, bus įdomiai. Kartais net pasidaro baisą. Dėl ateities, dėl... Čia tokia kaip ateitis, tai ateitis. Svarbu, gyvus veiksėsi. Bet finansinė ta tokia ateitis irgi turėtų būti aiškio. Dabar tokia, na, ir visiškai neaiškia. Žiauri, iš tikrųjų. Nu, kaip sakant, nėra nervuotis dėl to, kas dar bus. Mes galime prisigalvoti vieną, o bus kaip bus. Gal vis bus gerai. Galvokim, kai vis bus gerai. Tai va, lėkt, išsikrauti viską į tuščiam namą. Tai iki 12 lovytį turėčiau galėti. Kaip ten sako? Tikri vyrai, mamuką apkabinęs, ne mamuką, savo žmoną. Ir ką aš jums norėjau papasakoti? Norėjau papasakoti apie teisės. Prailgs dabar, bet pasistengsiu viską čiuk drutai ir glaustai papasakoti. Tai teisės aš išsilaikiau fūros, tam pačiui dabar jums, kad nesumeluoti. Tuoj pasakysiu. Visai neblogai čia dašviesu ir tą jaučiu paliksiu. Fūros teisės, pradėkim nuo motociklo teisų. Motociklo teisės aš turiu nuo 2011 metų. B kategoriją turiu nuo 2008 metų. C turiu C 2011 lapkričio 17. Tai wow.
tai kas čia gaunas? Dabar lapkritį 11 metų. Eina savo. 11 metų. Nu jo. 11 metų. Lemba. Kažkaip. Kad lengvikės teisės turi jau nuo 18, tai viskas aišku. Tai jau bus pasipi 15 metų. 15 metų. 15 metų. O... Fūros nuo 11, tai va. Už porą savaičių bus 11 metų, kaip CE kategorija turi. Nu jo, ne apie tai. Apie tai. Tai buvo taip. Dirbau kitam darbe. Kas žinot, kas nežinot. Esu dirbęs policijoje. Kas apie tai nežinot, nes ir daug naujų žiūrovų. Jeigu atsiminsiu, bet reičiau atsiminti. Pasistengsiu įdėti ant šio video galo ten tą video, kur pasakau apie tai, apie darbą ten. Ir kai dirbau, vat, žodžiu, policijai, buvo biškelį ličnų pinigų. Ir kažkaip galvoju, reikia išlaikyti fūros teisės, nes aš visą gyvenimą vairavau. Nuo pat jaunystės vairavau mašinas, mopedus visokius, su trosu tiesiai karbą traukdavom, nes neapsistvarkydavom, nebuvo dalių. Savo mašiną turėjau jau 15 metų, savo mašiną, nuo savo. Bet teisų važinėjau, suvaizduojat. Policija per 3 metus 2 kartus pagavo. Nesididžiuoju, bet tokie buvo laikai. Tokie buvo laikai. Kontrolės jokios, korupcija didžiulė, daryk ką nori. Turėk biškelį pinigiukų ir daryk ką nori. Tai vat, buvo pinigų ir išsilaikiau tas fūros teisės. Fūros teisės aš laikiau Telšiuose, nes tuo metu gyvenau Plungiai. Teoriją išlaikiau iš pirmo sykio, o pravažiavimą iš antro sykio. Pravažiavimas buvo geriausiai. Pirmą sykį neišvažiavau iš aikštelės, nes atbulu, kai stumiau tą mašiną, žinot, tipo imitacija pristum prie rampos, kur ir tas koliuks, tu negali jo nuversti. Tipo, turi atsiremti ar sustoti tenais nemažiau kaip pusmetris, ar kas neatsimenu dabar. Jūs čia žinot, parašykit komentarą. Ir aš atsitrenkiau tą koliuką ir ant nuvirto. O ką reiškia tas koliuks? Man labai įdomu, nes, pavyzdžiui, dabar, kai aš kraunos, atvažiavęs į firmą, aš prisistumu prie rampos, aišku, nekalu taip į rampą atbulą, bet aš stumu per veidrodžius arba daręs duris iškišęs galvą, žiūriu, važiuoju, svarbu šonu, žiūriu, kad durų neužkabinti, neišlaužti ir atsiremu švelniai ir vis tiek tas bum toksai, kartais smarkiau, kartais lėčiau ir tada, kai tu atsiremi, tavo gumos ant priekabos atbojininkai vadinami prisispaut ir aš niekad neužtraukiu rankinio, aš jungu į priekį. Ir švelniai gazą paspaudu ir iš karto ant stabdžių gaunas, kad aš biškį pavažiuoju ten kelis centimetrus ir sustoju. Tada spaudu ant rankinio, kad priekabos gals, kai aš važinėsiu į vidų, išvažinėsiu, kad judėtų, kad nelaužytų, neišplieštų priekabos gumų. Aš va taip suprantu, turėtų būti aiškinama pravažiavime ir to mokinama, būtų padaryta rampa kažkokia tai ir imitacija, kad tu pristumi prie rampos tiesiai, kampų, dar kažkaip, tarp fūrų kažkaip, tarp koliukų. Ane kažkoks koliuks, atsimenu, prieš 11 metų buvo pastatytas, kurį nuverčiau. Išlipau. Sako, viskas kritinė klaida, čia laisvas. Sakau, nu, pon, sakau, aš dirbu čia vidaus organuose. Ne pilvė, Plungės vidaus organuose dirbu. Ir sakau, nu gal kaip nors, kažką čia. Ne, čia vienu žodžiu. Ir aš taip blembo nervai paėmė, žinote. 11 metų atgal vis dėlto man 21 buvo. Toks iškart pikti, negalvoju, aš tave čia vis tiek pagausiu, kokį sėk, žinai. Nu, išsibukinau kitam kartu, eilių didelių nebūdavo, savaitę gal kokia praėjo, tiksliai neatsimenu. Atvarau, vėl tas pats vienu žodžiu instruktorius pravažiavimo. Bet ants atsiminė, ką mes kalbėjom. Tai ants priejo prie manęs. Vienu žodžiu, tu į veidrodį žiūrėk. Aš galvą linktelis, į veidrodį žiūriu, galvą linktelis, sustojau, ateinu. Akurat pusmetriuksą, kiek ten likė iki to stulpelio. Tai va, būdavo tokie laikai, ranka plauna. Žmonės bijojo, tu panaudodavai kažkokį šantažą. Ir dabar tas pats vyksta, aš duodu
Nu, duodu, kaip pasakyti, negali skirti nesąmonių, pirštą galvą nukirst, bet aš beveik esu tuom garantuots, kad ir dabar vyks tie patys dalykai. Gal nebėr tokios didelės korupcijos tiesioginės policijoje ar tuose sluoksniuose, bet nekalbu aš apie aukštesnius sluoksnius ten, tai pats suprantai. Bet vat, tokia buvo patirtis su vairavimo tam egzamine. O mokinausi irgi pravažiavimus darydavau Telšiuose. Nebatsimenu su kokia fūra, tik atsimenu, kai instruktorius pastoji knargdavo aikštelį. Tai va, o ką ten mokino vėl kažkokia nesąmonė su to kupavyku vadinam. Nu žinot, kaip va mano dabartinis biliuks ir ta priekabikė tokia pakabinta. Nu tokia, kur per pusę lankstos. Ten vėjai kažkokie. Pusė Europos važinės vis tiek su traileriais. Tai su traileriu daryk tas pravažėjimus, išmokink žmogų, kaip su traileriu ką reik daryti, atsikabinti tą balną, paleist, pakelti, kad ten gražiai viską nu, pasikabinti. Nu, čia mano tik nuomonė. Apie Švediją aš iš vis net nekalbu. Lietuvoje ką mokina, atvažiuoji į Švediją, tavo teisės galioja, vis tvarkoja Europą, bet kokios čia mašinos. Čia tokį pravažiavimą, kokį tu darai Lietuvoje, tai į Švediją tu atsisėdęs, tu iš vis neturi suvokimo, kaip važiuoti tą mašiną, taip man buvo. Apie tai, kad nors papasakosiu, kada užprašysit vėl. Nu, tai aš nežinau, teorija vis tvarkoja, bet pravažiavimus, nežinau kaip dabar ir Lietuvoje, bet tais laikais ir palyginus vis tiek, kaip dabar vis tiek matai kas važiuoja, tai ten nieko neišmokin, visiškai nieko, visiškai. Po miestą biškį pasivažinėti, nu kas po tą miestą, pagrinds ir atbulų stumdyti, tiesiai važiuoti kiekvien džioplys gal, kuris gal pasidėti 9 valandas, kaip sakant, su neiššutise subinę, tai va, bet kas gal pavažiuoti stafūrą tiesiai, o atbulų važiuojant. Jau čia ir kitas dalykas. Tai va. Ir aš neatsimenu, kiek fūros teisės kainuodavo, bet lembački nekainuodavo baisiai daug. 3000 litų gal su visko. Man atrodo, kažkai tokio, o jezu, kad čia drep mašiną. Tuoj biškį numėsiu gazą, o. Biškį gaziu, kad numėčiu ant 80 bus pats tas. O, aš be šviesų važiuoju, įsivaizduoju, tada pat tik šviesi įsijungiau, pusę valandas pravažiau. Kuo taip tamsiai, be šviesų leido aš savo. Ledai neblogai švietė. Tai va, apie 3000 litų, man atrodo, kainuodavo fūros teisės. Į tais laikais net nebūdavo tuo 95 kodo juokio, jo. Aš atsimenu, kai išlaikiau fūros teisės, nebuvo to kodo. Jo. Paskui kažkaip buvo. Viskas dabar tie kodai, čia niekam nepaslapti, visko už pinigus gi nusipirki. Padaro kažkam, kad reikėtų pinigus dirbti, sukūrė instancijas, 95 kodą, ta. Aišku, jau kažkas sako, čia 95 kodą neišlaikęs, paskui nežino, ką daryti, nu tai. Jeigu gali staupyti laiko, kam ten eiti sėdėti, teisės išsilaikyti. A daugiau viskas atėti su praktika. Kažkokie žinias atsinaujinti. Nu taip, tu privalai kažką pasiskaitinėti. Bet kas susijęs su savo darbu, tu, jeigu išmanai, atnaujini tą žinias karts nuo karto, pats kažką paskaitinėdams, pasidomėdams, nes dirbi tą darbą, tau turbūt įdomu. O tas 95 kods, tai, nu gerai, vienas įkalė išsilaikai, ne, vienas įkalė. Bet paskui, kas 5 metus atsinaujinti. Čia ką atsinaujinti? Kažkam pinigėlį atnešti? Nu, musiau, kad dėl to. Tai va, tai vienintelis dalyks, ko gailiaus, ko nepadariau, kad autobuso teisų neišsilaikiau. Prie to patys. Žioplis. Tikrai, dėl to save keikiu. Nes, pavyzdžiui, Švedijoje autobuso vairuotojų, tai fūros vairuotojai trūks fūristų, bet autobuso vairuotojai tai iš visų. Bet aišku, kalbą turi mokėti taip, kaip savo gimtoje, kaip lietuvių, kaip pavyzdys, turi mokėti švediškai. Ir be problemų darbelį gausi. Algos nėra didelės. Žinau, kiek žinau, čia vietiniai, kur važinės, va, tarp miestiniuose tuose, arba po miestą tie, kurie yra tai apie 25 tūkstančius kronų į rankas. Bet vėl, švarus darbelis žmonėm su kostiumu sausėdi, autobusai normalūs. Žmonės nevažiuoja kaip išprotėjo, taip kaip Lietuvoje. Niekas tau ten baisiai nepakišiniai, aišku, didmės taip išpakišiniai, bet ne taip žiauriai kaip Lietuvoje. Tai va, tokia buvo mano klaida. O kai pradėjau savo karjerą čia, pusiau pasakojau, esu dirbęs pusantro metų.
tokį firmelį per tokį lietuvį. Vergijai tokiai, gerai apmokamai, bet ten buvo vergija. Ten buvo tragedija. Su senais drapakaistais. Su 99 metų volio traileriu. Žiauru. O paskui ką? Norbergs. Ir Norberge prasidėjo mano video kūryba. Tai pasižiūrėkit, kas grojaraščiuose, naikit grojaraščiuose. Mano senas darbas, man atrodo, ir grojaraščiuose, ar domi Norberg kažką. Tai va ten. Ten mano paskutinė darbovietė dabar čia. Ir kovo mėnesį pavasarį bus 8 metai. Kaip švedė. Tai va, tikiuosi atsakiau klausimą. Kaip teisės išsilaikiau. Iš paini išneko aš kartais. Mintis šokiniai mano. Nes aš nesu pasirašęs nieko. Kalbu tą, ką galvoju. Patys žinot. Važiuojam toliau. Užteks bazarint. Reikia jums plauktas lempas. Seven days since she left, I'm still amazed. The way she dressed, I mean, woof, the way she smelled. Made my every cell scream, rum, bum, bum, bum. Who knew what Tinder date could make me feel this way? Now I'm in love and I'm ready to play. Wrote her a text like, hey, baby, do you wanna hang out? But then she goes, she run around in my head. I can't let go. No. That's all I think about her. What happened? Remember stepping to the club, right? DJ only turned it up, right? She was swiping through the song, you were lurking all along. You even touched your ding dong, right? So tell me, what's it your face plants? Or when you put your hands in her pants? Or maybe when you hit the guard and beat in that car, kept acting like a rock star. If you act like a douche, of course you're a douche, yeah. Kur jūs? Kaip kokie pabėgėliai priekaboj susėdė? Laiko į valias. Tai norėčiau parodyti, kaip atrodo naujai priekaboj. Kuri kainuoja kaip nams. Manyčiau, kas čia gaunasi, darom šuons, dedas balkiai, kilpos, dvigubos kilpos sienose, agregats, penkiatiltė. Manau, be jokių ekstra tų tuningų, tą visų tų lempučių, 1,5 milijono, kaip poga. O tai jeigu visi tuningai, tas tai... Nu, dviejų netrauk, bet kokį 1,7, manau, drąsiai. Nežinau dabar iš tikrųjų tokių kainų net. Kai mano pareis fūra, sužinojus tiksliai, kiek kainavo, kiek priekaba kainavo, kiek mašina, kiek tuningai, paklausiu. Įdomu bus. Partišlaviau priekabą, reik užsidaryti. Elektra taupyti reik. O. Opa. Thank you.
Murzina kaip vėlins. Į čia va. Matot rampą. Čia tokia, nežinau. Esu rodęs, kaip čia esu ir stumęs. Nes va tvora. Ir priekabas. Priekis jau praktiškai sulik tvora. Tai čia taip parvažiuoja aštriai kampu. Senai besurodęs. Ir naujų žmonių. Ir plus ta nauja priekaba va. Kaip jin atrodo tamsoj. Man patiko, kad ant tų senųjų dar Englefrakto ženklą dėdavo čia tokį su Scania. Visai neblogai atrodo. Dabar aišku, balta ir tokia švaro spalva, nėra tų užrašų. Čia Englefrakt pavadinims. Bet toks kažko trūktų, kažko trūktų. Nes primen tiesiog ne to žodžio prasme, nors čia ir, bet šaldytuvą. Nu, o mašina tai, nu patys žinot. Čia ir labai graži. Ir simpatiška mašinėlė. Biški ir ekstra užsidėjęs lempučių. O, Scania. Graži kokia. Scania ženkliukai tokie nauji, super. Scania super. Šviečiantis, šie ledukai. Viduj va. Tas veidrodis gražiai atrodo. Neblogai. O toks va. Sastats. Gražus. Užteks šiandien, Hebra. Daug priplirpiau. Daug pripasakojau. Mačiau vyr vėl tie patys podcastuks įdėts Halloween'ą. Tai man iki namų 2 valandas, podcast 2,5. Tai, kaip sakant, jūs kažką žiūrit, aš kažką žiūriu, mes visi kažką žiūrim, tai leikiu namo, susitiksim kitam video. 2 dienas atkeliau, dar 2 liko su traileriu. Ir rytoj, sekančiam video, ta prasme, bandysim skambinti šefui, klausim dėl naujos fūros, kaip kas ką. Pasistengsiu, kai jūs girdėtumėt. Ok? Ačiū visiems, kas žiūrit. Ir jeigu nesunku, nepamirškit paprenumeruoti kanalą. Ir pasiūlyt papasakot savo draugams. Man bus didžiausias, kaip sakant, atlygis iš jūsų ir didžiausias, kaip atsidėkojams iš jūsų. Iki pasimatymo.